Kauno Žalgirio jaunimo komanda be didesnės konkurencijos laimėjo Eurolygos jaunimo atrankos turnyrą. Jaunieji žalgiriečiai finale lengvai susitvarkė su Maskvos srities Chimki 107-60. Jau po 3 minučių žaidimo Chimki trenerių štabas prašė minutės pertraukėlės, nes Žalgirio ekipa pirmavo 6-0. Ji laikinai davė vaisių. Rusai priartėjo, tačiau po Tomo Dimšos ir Mariaus Grigonio taškų Žalgiris atsiplėšė 16-7. Kėlinio žalgiriečiai buvo priekyje 25-14. Antrąjį kėlinį 6 taškais iš eilės pradėjo Justas Tamulis, tačiau Chimki neketino pasiduoti ir sumažino atsilikimą iki 25-33. Tada žalgiriečiai vėl įjungė aukštesnę pavarą ir nutolo. Kėlinių Žalgiris buvo priekyje 49-32. Po didžiosios pertraukos žalgiriečiai iškart sutvarkė reikalus. Justas Tamulis per trečią kėlinį pataikė net 4 tritaškius ir lietuvaičių persvara nebekėlė abejonių 81-42. Ketvirtajame kėlinyje žiūrovai ilgai laukė 100 taško. Lengvai metus 98 jubiliejinio metimo reikėjo šiek tiek palaukti. Galiausiai jį tolimų šūvių pelnė Tamulis. O Marius Grigonis atliko idealų perdavimą įspūdingam Dimšos dėjimui. Galutinis finalo rezultatas 107-60. Laimėdama finalo mačą Žalgirio ekipa iškovojo ne tik taurę, bet ir kelialapį į pagrindinį jaunimo turnyrą Stambule, kuris vyks Eurolygos finalo ketvirto metu gegužės 11-13 dienomis. Džiaugiamės, kad laimėjom, kad pavyko taip, gal kažkiek ir nesitikėjom, kad taip labai jau lengvai. Aišku, šo tik atrodo, kad lengvai rezultatas toks, bet kiekvienom rungtynėm ruošiamės kaip lemiamom, kaip ir minėjom prieš tai. Ir džiaugiamės, bet stengsimės neužmigti laurų ir nes laukia dar toliau varžybos. Naudingiausių turnyro žaidėjų išrinktas žalgiriečių kapitonas Tomas Dimša. Per rungtynės vidutiniškai pelnydavęs 20 taškų. Į simbolinį penketuką pateko ir Marius Grigonis. Pelnydavęs po 13 taškų per rungtynės. Šių laimėjo tikėjomės, visi buvo užsivedę, visi nežiūrėjom, kad jie belgai čeka ir ką. Norėjom laimėti ir tą įrodėm. Treneris sakė viską nuo gynybos. Ir manau, įvykdėm viską. Nu tai, pirmą kartą prieš tiek daug žmonių žaidėm, tai biškai jaudinomės prieš varžybas, bet tai gerai žaidėm, iš karto atitrūkom, tai viską atsipalaidavom ir sužaidėm iki galo savo rungtynę. Ar finalas buvo toks, kokio tikėjotės? Ne, tikėjomės stipresnių varžovų, nes mūsų grupė kaip ir biškai silpnesnė buvo, tikėjomės, kad bus daug sunkiau, bet... Žalgirio ekipoje įsiskyrė Justas Tamulis, pelnęs 21 tašką, Tomas Dimša 20, Lukas Lekavičius 17, o Marius Grigonis 15 taškų. Kurios siekė jis, treneriai ir visa komanda. Kauno Žalgirio jaunimas tampa šio turnyro nugalėtojais ir keliauja į Stambulą. Žalgiris! Pat apie Kauno Žalgirio komandą. Ir pakarauti jau paskutinį. Visi kartu, čempionas, ačiū!